Sunkiausias psichologinis išbandymas kariuomenės naujokams. Stipriai! Pergalo, pergalo, girdžiu! Va, liu, pagauk ranką! O dabar va čia jau biškis stato. Kas ryšys kovai be taisyklių? Nukirs pirštą ir gerklę! Turi jį išbandyti, nes kitos galimybės gali tiesiog nebūti. Kovinė savigina sukels žurnalisto pyktį. Kebra, jūs psichiatrus pasisamdykit. Sekmadienį 16:30 per LRT televiziją.